Gyvas pasakas. Sveiki vaikai, vaikučiai ir jų tėveliai. Su jumis Gyvos pasakos ir mama Pelė, o šį kartą pasaka apie apžorą skruzdėlytę, kuri niekaip negalėjo sustoti valgyti. Ta diena saulė švietė nepaprastai skaisčiai, tačiau ne viena skruzdėlė nė nepajudėjo iš skruzdėlyno. Jos būtų norėjusios eiti pasivaikščioti, bet karalienė skruzdėms uždraudė išeiti iš skruzdėlyno, nes paukščiukai mokėsi skraidyti ir bet kada galėjo tas skruzdėlytes suvalgyti. Tyčia ar netyčia, čia jau kitas klausimas. Taigi, oras toks gražus, norisi pasivaikščioti, žmonės taip pat mėgsta rengti iškylas, bet šio pasakojimo skruzdėlė nusprendė nepaklausyti, nepaklausė skruzdžių karalienės ir nusprendė pabėgti iš skruzdėlyno. Būtų labai kvaila nepasinaudoti tokia puikia diena, tarė savo ryžtingai žingsnelis kopdama skruzdėlyno tuneliu. Ji išlindo iš po žemės parko pievutėje po senu ąžuolu, kur tiesiog ant žolės pietavo įsimylėjusi porelė. Jie buvo atsinešę skanių sumuštinių su minkšta, šviežia duona, braškių su sirupu ir citrininį pyragą. Skruzdė net apsilaižė. Štai parnešiu maisto į skruzdėlyną visams draugams ir karalienė motina nepyks, apsidžiaugė ji. Ir nieko nelaukusi smagurė ėmė rengti žygį. Pasirinko staltiesės kamputį ir kuo tyliausiai ten nusigavo. Rado 3 kartus už save didesnį minkštą duonos trupinį ir nieko nepastebėta nusinešė jį iškėlusi aukštai virš galvos. Kol pasiekė skruzdėlyną, labai užduso ir labai pavargo. Bet ji taip didžiavosi, kad jai pavyko atsigabenti tokį laimikį, didžiulį duonos trupinį iš vienos pusės apteptą sviestu. Neskubėdama ji žengė pirmyn ir staiga pamatė, kad jos laimikis per didelis. Į tunelį skruzdžių namuose niekaip netilps. O ne! Skruzdėlė pradėjo graužti duoną, norėdama tą trupinį sumažinti. Koks skanumėlis! Jie aplink tą trupinuką vis atsikasdama, tai iš dešinės, tai iš kairės, tai iš apačios, tai iš viršaus. Duona buvo tokia gardi, kad skruzdėlė norėjo žūtbūt ją nugabenti į skruzdėlyną. Atsigando dar kasnelį, po to dar kasnelį, kad būtų tikra, kad tikrai jisai tilps į skruzdėlyną, kol finale neliko iš to trupinėlio visiškai nieko. Galiausiai iš viso duonos didžiulio trupinio aptepto sviesto liko tik mažytis, va toks vos mažytis už ją pačią mažesnis trupinėlis. Vis dėlto skruzdėlė negalėjo atsidžiaugti pasisotinus ir nusprendė grįžus į skruzdėlyną draugėms nieko nepasakoti, nes būtų sulaukusi priekaištų, kodėlgi joms nieko neatnešė. Bet tiek prisikimšusi skrandį, ji pati nebetilpo į urvelį ir negalėjo grįžti į skruzdėlyną. Niam, kokia putlutė didžiulė skruzdėlytė! Staiga sušuko strazdo jauniklis tupintis ant seno ąžuolo šakos. Jis puolė prie skruzdėlės ir sudavė snapu į žemę, ketindamas ją nutverti. Tačiau vargšelė, tikėdamasi pasprūkti, pasislėpė po akmeniu. Kaip ji gailėjosi, kad nepaklausė karalienės apie paukščiukus, kurie mokosi skraidyti ir gali ją suvalgyti. Laimei strazdas buvo didelis tinginys, nepanoro jos ieškoti ir kapstytis po akmeniu. Ak, skruzdėlė buvo išgelbėta. Jai labai pasisekė, kad jos kelyje pasipainiojo gerokai mažesnis besotis nei ji pati. Bet dabar skruzdėlytei reikėjo pralaukti dar bent kelias dienas ir suplanėti tiek, kad galėtų keliauti į savo brangų skruzdėlyną. Tiek pasakos šį kartą, ačiū visiems, čia Gyvos pasakos ir mama Pelė. Iki kitų pasakų. Gyvas pasakas.